Mes toliau kalbamės apie kitą didžiausią po Černobylio katastrofos branduolinę nelaimę, tai Fukušimos incidentą. Kodėl apie tai kalbamės, nes praėjus 12 metų nuo tsunamio bangos sukeltos branduolinės nelaimės, Japonijos vyriausybė nusprendė į vandenyną išleisti daugiau nei milijono tonų apšvitinto vandens. Kolega Lukas Kivitas studijoje, sveikas Lukai. Labą. Kodėl būtent dabar šitiek metų kauptą vandenį Japonai sako, kad jau galima ir net reikia išpilti, išleisti į aplinką? Na, tai reikia suprasti pirmiausia, kad visus šituos 12 metų buvo didžiuliai darbai atominės jėgainės katastrofos vietoje. Konkrečiai siekiant likviduoti žalą ir mažinti rizikas, buvo pastatyta daugybė rezervuarų, kur tas vanduo skirtas aušinti branduolinius strypus. Jėgainės reaktoriuose buvo kaupiamas. Tai nuo 2011 metų pastatyta daugiau nei 1000 tokių rezervuarų. Mes tuoj galėsime televizijos ekranų eterio vaizde juos pamatyti. Kaip tik dabar štai matosi jų daug. Ir viso šito kiekio, kiek to vandens yra sukaupta, kaip skelbiama, užtektų visiems kartu užpildyti daugiau nei 500 olimpinių baseinų. Tai išties labai didelis kiekis ir paprasčiausiai vyriausybė ir elektrinė administruojanti prižiūrinti kompanija sako, kad na, jau kurį laiką planuoja paleisti visą šitą vandenį dėl to, kad tiesiog nebėra vietos ir nebėra na, techninių galimybių dar daugiau šito vandens prisandėliuoti. Ir aišku, tai kursto nuogastavimus visame regione. Ne tik Japonijoje, bet taip pat ir kaimininėse šalyse, apie tai dar pakalbėsime šiek tiek vėliau, kad išmetamos į aplinką radioaktyvios atliekos, tai yra vanduo, kuris buvo skirtas aušinimui, kur įvyko avarija, kad visa tai atsidurs vandenyne ir tai gali paveikti ir žmonės ir tuo pačiu tai gali paveikti ir ekosistemas, ir aplinką, ir vandenyno, ir maistą, ir visa kita. Lukai, tai nėra tik tai Japonijos vyriausybės sprendimas. Tam leidimą davė ir ta minėtoji Tatena, Tarptautinės atominės energetikos agentūra. Kodėl vis tiek, nepaisant specialistų tikinimų, kad vanduo nebėra pavojingas aplinkai, Japonija nerimsta? Ir ne tik Japonija beje. Dėl kelių priežasčių. Pirmoji, sakykime, yra labiau techninė, dėl to, kad tai, ką daro kompanija, kuri administruoja ir kuri prižiūri šitą vandens nutekinimo projektą, iš esmės tai nėra tas pats vanduo tiesiog imamas ir nuleidžiamas į vandenyną, dėl to, kad yra įrengtos galingos filtravimo sistemos, kurios absoliučia daugumą visų radioaktyvių dalelių, radionuklidų jos atfiltruoja. Bet yra vienintelė medžiaga, tai yra tritis, tai yra medžiaga taip pat radioaktyvi, kuri lieka tame vandenyje ir kuri iš esmės, na bent jau ką sako Tatena ir daugelis nepriklausomų ekspertų, iš esmės, jeigu tinkamai sureguliuotas, jis neturėtų kažkaip tai esmingai pakeisti arba kelti grėsmės pavojaus žmonėms, jeigu jis atsidurs vandenyje, dėl to, kad atsiminkime, kad pasaulyje veikia daug branduolinių jėgainių, kurios lygiai tokiu pačiu būdu reguliariai tą aušinimui skirtą vandenį išleidžia. Bet skirtumas yra aplinkybės, ar ne, dėl to, kad kitose atominėse jėgainėse tokių avarijų nėra buvę, o štai čia įvyko didžiulė avarija, kur jau buvo į aplinką paleista daug radioaktyvių medžiagų, tai jau tai vien šitas faktas, manau, kad gyventojams kelia didelį nuogastavimą. Ir kitas dalykas tai yra tai, kad na, kritikai toj pačioje Japonijoje ir kai kurie Kinijoje ir Pietų Korėjoje abejoja dėl pačios kompanijos TEPCO paties skaidrumo. Dėl to, kad anksčiau, pavyzdžiui, šita kompanija, bendrovė skelbė, kad na, prieš keletą metų, kad visas jau tuo metu vanduo rezervuaruose, jis jau yra atfiltruotas, bet atlikus patikrinimą paaiškėjo, kad tik tai maždaug trečdalis. Tai na, iš esmės keliamos dvejonės. Ar iš tiesų šitaip skaidriai, kaip jį deklaruoja, viskas vykdoma. Aišku, Tatena savo sertifikatą davė, paskyrė, tai šiuo požiūriu atrodo viskas gerai ir tos pačios Japonijos agentūros tam pritarė. Būtent netoliese esanti Kinija ir Pietų Korėja labiausiai nerimauja taip dėl to vandens išleimo. Ir Pietų Korėja, ir Kinija, ir Ramiojo vandenyno salų gyventojai, kurie šiek tiek toliau, kur net kažkada anksčiau prieš dešimtmečius buvo atlikti Jungtinių valstijų branduoliniai bandymai, tai tose vietose jau žmonės turi realios patirties su branduolinėmis pasiekmėmis. Tai aišku, tas atsakymas, reakcija neigiama daugiausiai iš regiono valstybių. Jeigu pažiūrėtume į kitas tolesnes šalis, na, tarkime ir tą patį Taivaną, kuris yra netoli, bet šiek tiek
šiek tiek labiau nutolęs, nors iš esmės netoli jis neprieštarauja tokiai politikai, Jungtinės valstijos neprieštarauja, bet griežčiausia pozicija yra kinų, kurie atvirai kaltina Japonus savivaliaujant, vandenyną naudojant kaip kanalizaciją. Pietų Korėjos valstybės reakcija yra šiek tiek santūresnė. Iš esmės, ką neseniai sakė Pietų Korėjos vadovai, tai kad jie pasitiki Tatenos, Tarptautinės atominės energetikos agentūros išvadomis, todėl vyriausybinių lygių jokio protesto nereiškia, bet jeigu pasižiūrėtume, kas vyksta pastaruosius mėnesius Japonijos visuomenėje, tai žmonės na, tiesiog urmu didžiuliais kiekiais perka juoduotą druską, jūros gėrybės, baimindamiesi, kad jeigu prasidės vandenyne užterštumas, ar ne, tai ir tiesiog tų pačių gėrybių, tų pačių resursų nepavyks surinkti tokiais būdais, dėl to bando apsirūpinti į priekį ir 80% koriečių iš esmės nepritaria tokiam žingsniui. Netgi daug kas spekuliuoja, kad tai gali apkartinti apskritai Japonijos ir Pietų Korėjos santykius, kurie pastaraisiais metais na, buvo šiltinami iš tų istorinių nesutarimų, kurie nuo antro pasaulinio karo tęsėsi. Lukai, labai greitai prašau dar papasakok mums apie tai, kad na, 12 metų praėjo nuo šios tragedijos, katastrofos, didžiausios po Černobylio atominės katastrofos nelaimės pasaulyje. Gyvenimas jau kažkiek grįžta į, tą, į normalų ritmą, bet vietos žmonės sako, kad dar labai jaučia katastrofos padarinius. Taip, visiškai. Tik tai praėjusiais metais pradėtos atidaryti kai kurios gyvenvietės aplink Fukušimos atominę jėgainę, tame regione esančios, kur žmonėms leista sugrįžti. Bet aišku, kad kai tokia tragedija, tokia avarija buvo įvykusi, tai nedaug šeimų dar ryštasi sugrįžti. Galų gale per tuos 12 metų daug kas išsikraustė, jau susirado ir sugebėjo gyvenimus pradėti iš naujo, kažkur kitur persikraustė Japonijos teritorijose. Lygiai taip pat verslai yra smarkiai nukentėjo dėl to, kad visas pasaulis Japonijos žuvininkystės produktams buvo paskelbęs embargą ir aišku, kad visa tai visi jaučia šiandien ir daug kas iš tų žvejų sako, kad tai, kas daroma šiandien, iš esmės sugražina tuos pačius prisiminimus apie katastrofą. Ačiū tau, Lukai, už šią apžvalgą. Kalbėjomės apie tai, kad po Fukušimo atominės katastrofos kaupta vandenį, radioaktyvų vandenį planuojama netrukus išleisti į vandenyną, dėl to prieštarauja ne tik dalis Japonijos visuomenės, bet ir aplinkui ramiajame vandenyne esančios šalys.